skirtingi ženklai. Jo, žinau. Tai va, taigi veterinarija studijavo. Supratau. Bet skambinsime dėstytojai. Yra labai jauna, dabar mokosi doktorantūroje. Kadangi jau baigėme jos dėstymą discipliną, tai yra chirurginė patologija. Norime jai labai padėkoti, kad ji yra labai geranoriška ir puikiai išaiškino dalyką. Tai ką, paskambinam prisipažinti meilį, ar ką mes jai darome? Nu, davai tokį, žinai. Anoniminį, taip, žinai. Tokį. Lengva. Jeigu pakels. Pusiau? Labas. Labas. Ar su Rūta kalbam? Taip, su manimi. Turėčiau gal kreiptis į jūs, nes vis tik toks statusas, bet manau, kad galima kitaip. Klausiau, Tadis. Kuo galiu padėt? Kuo gali padėt? Aha. Žinai, baigėsi jūsų ar tavo dėstama disciplina ir galų gale aš galiu jau laisvą, kaip čia, galvą, švarę galvą pasakyti tai, ką galvoju. Aha. Nėra lengva pasakyti, bet pasakysiu. Aha. Mila Rūta. Iš tiesų, man patiko, kaip tu dėstė ir ką tu sakėjai ir kaip mus ten išmokė, bet aš dabar norėčiau pakalbėti visai kitą temą. Dabar prasme, ne apie mokslus. O tada į kurios jūs grupės, jeigu nepasuotis? Leisk man pabaigti gerai. Gerai. Vat, ir visas tas reikalas kažkaip atrodė iš pradžių, tipo, viskas normaliai, ten faina, dėstytoja, jauna dėstytoja ir panašiai. Bet dabar kažkaip viskas atrodo, kaip baigėsi ir pasidarė labai, nu, liūdna ir gaila. Ir per tą laiką, Rūta, aš supratau, kad ne vieną aš einu į paskaitas dėl to, kad man įdomu, tarkim, kas yra ten chirurginė patologija ir panašiai. Aš supratau, kad, Rūta, tu man patinki. Šiaip tai manau, kad čia tema nereikėtų diskutuoti. Ir kažkaip galvoju, kad savo telefoną duodu studentam tam, kad galėtų susisiekti su manim dėl paskaitų, dėl kurio atsiskaitimo. Ir nemanau, kad čia yra tema diskusijai. Aš nenoriu diskutuoti, aš tiesiog norėjau prisipažinti, nes man iš tiesų yra sunku. Tadai labai smagu ir labai ačiū už visus komplimentus. Dabar esu be galo kvailo situacijai ir net nežinau, ką pasakyti. Rūta, baigėsi, aš įsivaizduoju tave, na, tipo, dėstytojai ir panašiai, ir studentas gal negali čia kažką, bet aš manau, kad baigėsi jau oficialumas ir mes gal galėtume susitikti, aš paaiškinčiau plačiau viską. Bet tada, jeigu jūs žinote, tai aš nesu šiaip Rūta Aita, aš esu ištekėjusi moteris ir apskritai man labai malonu, kad paskambinat, labai džiaugiuosi, bet nemanau, kad reikėtų tęsti šitą pokalbį. Rūta, tai kaip man jaustis, tu įsivaizduok. Na, man atrodo, kad aš net gavau kažkokį signalą iš tavęs per paskaitas ir man atrodo, kad tikrai aš tau patinku. O tai tadai tada, kurių grupė? Aš dabar net nebeatsirenku. Gali įvardinti, kuris esi iš tų studentų tu, nes aš turėjau 6 grupės ir po 20 studentų kiekvienoje grupėje. Tai aš nenoriu. Aš manau, kad tu pati tikrai žinai ir man tiesiog dabar prisistatinėti iš kokios grupės tikrai būtų kvaila. Aš tikrai žinau. Supratau, žinai, kad tada, nežinau dabar atkreipti į tave tu ar jūs ar kaip čia. Kaip jis tu, prašau. Prašau. Gal paliekam viską taip, kaip yra, man labai džiugu ir labai malonu. Ir tokio santykių tarp dėstytojų ir studentų, kaip tu žinai, nebūna. Aš esu tik tai įrankis, kuris duodas tam, kad jūs kažką išmokyčiau ir šitai vietoj nereikėtų diskutuoti. Ką man daryti, jeigu aš tave įsimylėjau? Tadai, gerai išsimiegok ir gerai pradėsi vakarą, gerai? Dar kartą ačiū daug skambutį, gerai? Labas Rūta, radio stotis ZipFM, radistai. Kažkas manęs nekenčia. Labas, man.
daktaras. Mes pajokavom. Kažkas manęs nekenčia. Ne, atvirkščiai, žinok, tave labai myli. Ir visa, aš dabar pasakysiu, kasgi čia užregistravo tave. Visa ketvirta grupė sakė, kad labai buvo geranoriška ir puikiai išaiškino dalyką Ruta, mūsų pati mylimiausia dėstytoja. Mes norim jai padaryti staigmeną. Nu, vat ir padarėm. Jo, čia radistai. Tai jau tikrai. Ačiū labai. O dažnai tokie skambina beviltiški donžuanai, kurie, suprantigi, nemiega naktimis, kūkčioja į pagalvę ir svajoja apie Rūtą. O, iš tikrųjų, pirmieji. Ne, niekas neneša obolių ant stalo, nepalieka? Niekas, bet aš ketvirtą grupę prisimenu, kad jie patys mėliausia mano studentai. Ir tikėjausi, kad tikrai palikau jiems kažkokį įspūdį ir kažko išmokiau. Girdėjot pirmą, antrą ir trečią grupę? Ar girdėjot? Pirmą, antrą ir trečią grupę? Ir penktą, šeštą. Lūzeriai! Ketvirta geriausia! Va, ketvirta tikrai geriausia. Ar taip? Taip. Tikrai, tai aš esu be galo sutrikus ir negaliu daugiau nieko pasakyti. Tai žinok, buvo juokas, tai neimk taip giliai iširdį, mes tiesiog, nu, radistiškai pakalbėjom su tavim ir tu buvai mūsų. Visokio atveju, mes sužavėti nuo širdumo dėstytojos Rūtos. Nu, aš sužavėta savo grupės, kad tikrai nesitikėjau. Rūtos ienės. Taip. Ar Rūta, tu ištekėjusi? Taip. Ir tikrai laimingai. Nu, tai labai džiugu. Tai ką, gero tavo vakaro ir kitų studentų gerų. Na, ačiū labai. Linkėjimai mano grupiai. Iki. Jie ploja katučių dabar. Iki. Biški su nepatoginu Martelė. Kaip Artūrai, manai, Artūrai, mama nesakyk, koks Artūrai. Jo, puikiai, aš manau, kad pasimėti moteris. Jo, aš žinok, pasimėčiau pat. Ką atsakyti tokiu atveju, net? Gerai, draugai, mes kaip tik ir perdodam dabar savo broliams, lietuviams, kurie jau čia pas mus už sienos saksofonuoja rapinį džiazą. J.J. Žodžiu, turės...